Hai, nou maar dit. Курика, мой лапа, хорошо. А где ты мне? О, вон да ну ты что-то корбака. Не висает. Ай, ты сам колгарик, вон да ну ты. Шаг из пасок. Jėga. Reikia muilo ieškot. Įgūti. Kur čia tas mūsų muilas? Alio, įgūti. Visgi prarūgusiu muilu. Bet bus gerai. Kaimo vietovai. Šūdas tas dušas. Čia ta jėga. Kaliošus man tik klausimus. Neapdulkėti. Viskai kaliošus apiklausim. Ai, jėgutį. Kiek čia rodė pusė į dešimt? Beveik. Beveik pusė į dešimt vakarų. Geriau nebūna. Pasakėčia. Viskai šlapės, bet tai dzin. Paimsim šitą gerą daiktą. Šitą. Aha, mašinukį nuplauta. Čia tai pirtukį. Rankšlostis. Apiploviau mašinukę. Saulutė išviečia dar. Lygyta aukštai. Namelis prerijose. Paukštukai čiulba tik tai visur. Raktų nepasėmiau, tai į vidų neįsiu. Kolonkiais o ten. Ai.
paukštukai čiulba. Ai, graža. Шульнис, ва.